Prieš artėjantį sostinės ir Montepaschi komandų susitikimą apie savo auklėtinį Kšištofą Lavrinovičių pasakoja jo pirmasis treneris Vytautas Poteliūnas. Na, dar jis ne per daugiausiai, sakytim, žaidė šiais metais po operacijos nugaros, bet žaidėjas turintis jau daug patirties ir žaidžiantis kelinti metai vat, jau toj pačioj komandai, tai tikrai atstatė savo, sakytim, formą, gal dar ir pasieks geresnį, bet teigiamai. Su didesniais taip ir yra, jie niekad didesni nežaidžia, sakykim, ten 16-15 metų, bet vat, jau 20 metų jau jie pradėjo rodyti šiokius tokius ženklus, kad tikrai žais. Ir kas svarbiausia, tai universalūs žaidėjai. Jeigu būna jau aukšti, tai, sakykim, būna stato visą laiką po krepšiu, ir ten duodant laisvai mėtyti, visą laiką sakai, perspėjai, nemeskit nuo to tritaškio, jūs niekad nemesit iš ten, jūs būsit visą laiką po krepšiu. Tai jie buvo gan universalūs tikrai, nu, nustebint, sakykim, nenustebinus visą laiką, jie pasižymėdavo kovinguvu, jeigu išeina į aikštelį, jie kaunasi, iki galo krenta, griūna, nebijo ir tu, sakykim, kaip didesni ten būdavo, bijodavo to kamulio, visą laiką būdavo tam kovos epicentre, o šiaip, kas gali nustebinti, tai kad daro ir praėjimus, jie gali apeiti, jie įsitraukia žmogų ir gali apeiti. Apie ir įmesti iš pokrepšio ir iš taško atšokę, jeigu, sakykim, ten sunkusis centras atsitraukęs kartais nuo tritaškio, negali net žiūrėti į krepšį, tik žiūri, kam atiduoti, tai vat jau juos palikti, sakykim, yra pavojinga. Šiemet sustiprėjo ta, kad grįžo Kaukėnas, kuris, vat, kiek prisimenam, tais metais, kada jisai žaisdavo už Montepaschi, tikrai ta Montepaschi komanda buvo grėsminga. Ir dabar va, tas tendemas lietuvių tikrai ir mum kelia tokį susirūpinimą lietuvių komandoms ir jie tikrai patiems į viršų.